profesorius Trupa. Jūs pasirinkote, nepaisant to, kad jisai buvo taip apkaltintas. Kodėl? Bet dabar abudu galite ir apginti profesorius Trupa. Ten buvo kažkokia tai juokinga istorija, kada... Aš pradėjau šnekėti. Jo, jo. Ja, aš tiesiog žiūrom priminsiu, kad... Gerbimą Dainių tikrai galiu profesorius Trupa apginti. Jisai tiesiog vadovavo Santariškių klinikom. Tikrai taip ir gerai vadovavo. Ir buvo apkaltintas, kad paėmė 100 eurų. Man tai iš karto galvoju, iš manęs tyčiojasi, gal, arba iš Trupo tyčiojasi. Blogiausiai iš Trupo atimta buvo licencija. Taip, bet kodėl jūs pasirinkote profesorius Trupą šitai? Aš gal tai ir pradėsiu, iš tikrųjų, gal biškį pirmiausiai pradėkim nuo to, kad tai habilituotas mokslo daktaras, taip, akademikas, profesorius. Taip. Tai yra praktiškai vienetinis, arba vienas iš vienetinių žmonių, kuris turi, vadinkim, tokį aukštą lygį Lietuvoje medicinoje. Aš manyčiau, tikrai profesorius daugam prailgino gyvenimą, vadinkim taip. Nemirtingais žmogus kokios nepadaro. Man asmeniškai, nei mano šeimai, tikrai aš nesigydžiau pas jį, pas jį, nei mano šeima niekas nesigydė, artima šeima, tolima gal nežinau. Tai tikrai to nebuvo, bet kiek man teko ir, tokių neakivaizdžių atsiliepimų, kaip yra sakoma apie tokius daktarius, tai daktaras nuo Dievo. Ir tikrai labai daug, manau, yra pagelbės ir to nepaneiks. Ir, pavyzdžiui, kai buvo, vadinkim, tas polimas ant gerbiamo profesoriaus, tikrai, paprasti žmonės, paprasti klientai labai užstojo, tik tai, kad kai kurie teko gydyti greičiausiai ir kai kurios valdžios atstovus, bet vat, kažkodėl nesimatė jų užtarėjų gretose. Ne tai, kad užtarėjo, aš puikiai suprantu, ir tik tais aš dar, vieną tokį, čia ne iš profesoriaus pasakojimų, tikrai, nederinta tą, ką aš dabar padarysiu, tik tais noriu faktus kai kuriuos padėlioti. Tai gerbiamas akademikas buvo Santariškių direktorius. Taip. Jį, sukurpė bylą. Jis atsisakė iš direktoriaus pareigų, dėl viso šito įvykio, teismas nepripažino jį kaltu. Pirmos instancijos. Ir antros. Tik po to, po kažkiek laiko, ale buvo jau antra byla, ką jūs ir minėjote, ir tada jau... būkim teisingi, tai žiūrėkit, vadinkim... Pasivijo kirvuku. Tam tikros struktūros, vadinkim, po pirmos bylos liko, manau, nelabai patenkintos. Ir galimai buvo padarytas antras raundas. Nes po pirmo raundo, kai tiek ištampė ir visą kitą, aš abejoju, ar kažkoks žmogus kažką netgi, paprastai žmonės po tokių įvykių jau visko bijo. Tai man, aš tikrai nekalbu už gerbiamą profesorių, bet čia nelogiška. Paprasčiausiai nėra logikos. Hmm. Ar tai... čia yra ką pridurti dabar? Nu, tikrai nėra ką pridurti. Aš profesorius Trupa... Baisus nepasitikėjimas teisėsaugos. Trupa... Ne, čia ne tai, kad teisėsauga, bet čia daug akmenukų mėščiau į nekai kurias struktūras, taip pat ir akreditavimo tarnybą. Ir čia, buvo visai... susidorota su mumis. Tikrai taip susidorota. Tai gerai, tai yra, tada... tik tai, aš jį žinau nuo dar Antakalnio klinikinės ligoninės laikų ir čia dėl jo profesionalumo išgelbėtų tūkstančių gyvybių, tai šitam žmogui tikrai reikia nusilenkti ir padėkoti, ir ką ponas Dainius sakė, tai padėkų tikrai, jeigu jau surinkti iš visos Lietuvos, tai būtų 10 000. Gerai, tai Arvidai, dabar tai... gerai, Trupa baigiam. Dabar šiuo atveju viskas tvarkoj. Tai dabar paaiškinti
pagrindinis kaltinimas ponai Dunduliui už akių buvo tas pasakojimas apie ketinamas privatizuoti Santariškių klinikas ir toliau mažinti tų konstitucijos garantuotų nemokamų sveikatos paslaugų prieinamumą. Kodėl tie dalykai sukrenta į krūvą? Ateina didelės privačios investicijos ir kodėl tai turėtų sumažinti prieinamų? Aš norėčiau pradėti nuo to, kad na, čia mes prieš laidą dar ponas Dainius atstovauja verslą, aš esu valstybininkas be kabučių ir aš žiūriu į viską kompleksiškai visos Lietuvos mastu. Aš matau tas tendencijas, tai yra čia ne tik tai mano kažkokie įsigalvojimai dėl slinkčių akivaizdžių į privatų sektorių, tai yra ligonių kasų išvados teiktos ir Seimo sveikatos reikalų komitetui ir atsimenam tą istoriją, aš ir OPTV kanale ne kartą pasakojau, kuomet išgrobstyta 100 milijoninės lėšos ir Seimo sveikatos reikalų komitete dar kartą galiu pasikartoti, tai Bilotaitė, Navickienė, Slušnys, Morgana Danielė, taip, Sijoninė, Gudlė Levičienė, akivaizdžiai išgrobstytos lėšos ir jie gina dar Paškevičių. Privačių, čia kalba ne, tai jie sako, kad čia mes dabar, jeigu kažką tai padarysim, nu, baudžiamo tokio, tai įvesim stalininius laikus. Tai ką čia bendro stalininiai laikai turi su išgrobstintais šimtais milijonų. Ir čia šitas dalykas, nu, akivaizdu, kad yra nesuprantamas. Bet aš tikrai neklyvoju tuos etiketės. Čia Benkunsko įmonė, čia ir Benkunsko brolio. Prisiminkim vieną dar istoriją skambesnę, tai apie Usonių. Tai yra Brazausko dukters Audronės ir žento Algirdo Usonių vaisingumo klinika. Šiemet įvyko teismas, yra aiškiai nustatyta ir dokumentų tam tikri, na, negražūs dalykai ir ta ir pati klinika ir asmenys, taip pat ir Algirdas Usonis yra nubausti. Bet dabar, jeigu būti taip... Tai Strupas irgi nubausti. Palaukit, iš Strupo buvo atimta licencija, čia yra esmė, ko tikrai niekas negalėjo padaryti, tai kas jam ten su kažkokiu 100 eurų kyšiu, nei ten kas sustovėjo su žvokė, nei nieko, bet tiek to. Bet kaip tu gali už 100 eurų kyšį atimti iš profesionalo? Tai yra žmogus, kuris su deimantinė galva ir briliantinėm rankom ar atvirkščiai atimi licenciją. Va čia yra esmė. Yra esmė. Gerai, nu, bet tai tvarko. Tiesiog, bet grįžtant, Rūta, truputį aš tave noriu patikslinti. Tai aš ne už akių kalbėjau. Aš kalbėjau į viešą eterį ir tiesiog dabar... Na, mes abu už akių ir aš dar teisiau pasakiau. Turiu pavyzdžiui, gerbiamam Dainiui tikrai šitoj studijoje apie 10 klausimų, kad išsiaiškinti, kas ten vaizdai gražūs. Aparatūra puikiausia. Ir tarkim, jeigu tai būtų kokiam Liuksemburge, aš sakyčiau, valio tvarkoj, nes ten minimalus atlygis yra šiai dienai 2200 eurų, viskas tvarkoj. Nu, aš Šveicarijoje situacija irgi blogėja su sveikatos apsauga. Dabar priimta visa ta dulkio reforma su 6-7 reformom, tai apskritai tai yra nusikaltimas padarytas Lietuvos sveikatoj. Ir, na, žmonėm paslaugos tampa kuo toliau, tuo sunkiau prieinamos, kuo toliau, tuo brangesnės. Na, sutikim, jeigu ponas Dainius orientuojasi, na, į 3-5% Lietuvos visuomenės, nes tiek šiandien visuomenės, kuri ten sukaupusi vos ne 90% visų turtų gali susimokėti normaliai, tai kaip tuomet kita visuomenės daly. Aš, pavyzdžiui, nu, tokia. O nu tie kokie nors iš Kauno. Aš papasakosiu tokie. Klausimas yra labai paprastas. Bet paskui aš galima 10 klausimų ponui Dainiui. Taip, būtinai.